Šalom, mėly žiūrovai. Spalio 27 dieną Vilniaus rotušėje koncertavo atlikėja iš Izraelio, Limor Shapira. Tai pasaulinę karjerą padariusi dainininkė. Vilniuje jie atliko miuziklų arijas. Juk Limor ne vienerius metus dirbo Brodvėjuje. Limor balsui pritarė Izraelio Londono simfoniniai orkestrai. Quando sono sola sogno l'orito de ma che le parole. Si lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me su le finestre mostra a tutti il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Jos balsu kalba ir dainuoja animaciniai kino kompanijų Walt Disney ir Warner Bros. Herojai. Limor įgarsino filmus Snieguolė, Miegančioji gražuolė, Rykliuko istorija, Egipto princas. Į Vilnių Limor pirmą kartą atvyko pavasarį, kaip ansamblio Anachnukan solistė. Limor sugrįžo į Lietuvą todėl, kad čia jos šaknys. My family, well, my parents were born in Israel, both parents. Mano tėvai gimė Izraelyje. Mano tėtis yra teisės profesorius. Mano mama buvo pianistė, bet vėliau pakeitė profesiją ir tapo gydytoja onkologė. Bet mano seneliai gimė Lietuvoje. Seneliai iš tėvo pusės, emigravę į Izraelį prieš antrąjį pasaulinį karą, yra kauniečiai. O seneliai iš mamos pusės tuo pat metu atvyko į Izraelį iš Vilniaus. Mamos tėvai gimė Kaltinėnuose. Aš grina litvakė, tikra žydaitė, lietuvaitė. And
think the first time I sang was when I was 3.5 years old. I had a band and I sang with a microphone. It was on a ship. Pradėjau dainuoti, būdama 3 metų, bet vėliau baigiau muzikos mokyklą fortepiono klasę. Dar vėliau mokiausi konservatorijoje. Tuo laikotarpiu labai mėgau operetes. Vėliau pradėjau tarnybą Izraelio kariuomenėje. Ten visą laiką dainavau. Tarnavau ne su šautuvu rankose, bet su mikrofonu. Pradėjau studijas muzikos akademijoje Tel Avive. Studijavau aktorystę. Tos dvi aistros manyje gyvena. Ir dainuoju, ir vaidinu. Manau, negali būti gera dainininkė, nebūdama aktorė. Neužtenka tik parodyti balso. Turi patraukti žiūrovų dėmesį ir išlaikyti jį 2 valandas. Tam privalai būti gera aktorė. Aš visuomet didžiuojuosi, kad esu litvakė. Aš augau ir girdėjau savo senelių patriotinės kalbas. Mano seneliai, kauniečiai, buvo tikri Lietuvos patriotai. Man buvo pasakojama, kad lietuviai yra labai išsimokslinę žmonės. Ir Lietuvos žydai yra kitokie. Visų pirma, vertinantis nematerialius dalykus. Knygas, meną. Aš buvau vaikas, kai tai girdėjau. Ir kai aš atsidūriau čia, pamaniau, o Dieve. Buvau daugelyje šalių, labai egzotiškuose kraštuose. Aliaskoje, Honkonge. Bet čia visai kitas jausmas. Čia yra mano šaknys.